3, 2, 1, žiedam. Valio. Lietuvos valstybės atkūrimo dieną po 5 metų pertraukos Neringoje įžiebta istorinė Nidos švyturio blykstė. Istorinis įvykis ne tik ši diena, bet tai, kad daugybės entuziastų dėka pavyko uždegti senąją Nidos šviesą, tą šviesą, kuri dega nuo 1954 metų, buvo užgesinta 2016-ais. Ir tiek metų Neringos visuomenė, bendruomenė laukia. Nuostabus jausmas, geras jausmas grįžti vėl į tos nuostabus laikus, kai jisai švytuokliškai švytėdavo. Gražu, šviečia, džiugina ir tiesiog kiekvienam žmogui rodo tam tikrą kelią, ar ne? Rodo kelią į namus, rodo kelią kaip grįžti, rodo kelią kaip neužplaukti ant seklumų. Nido švyturio išskirtinumas – besisukantis krištolinis žibinto lęšis. Šis lęšis yra pakankamai unikalus. Jisai ir pelnės apdovanojimo ir iš tikrųjų yra vienintelis Lietuvoje. Šitam žibinti charakteristika išgaunama. Lempa pastoviai šviečia, o aplink jie sukasi žibintas ir jisai sukuria tą bliksėjimą. Anot švyturį prižiūrinčių specialistų žibinto sistema paseno, o atnaujinti negalima dėl nebegaminamos įrangos. Lempos eina į pabaigą, elektronikos pakeitimo nebeturėjom, reikėjo galvoti pakeis kažkom, tai pakeitėm naujausią technologiją, tai diodiniam lempom pakeitėm. O šitą žibintam išsaugojom veikiantį ir kol kas beliko tik 4 lempos pas mus. Užges lempos ir viskas, nebešvies. Kuršių Nerijoje stovintis cilindro formos švyturys po antrojo pasaulinio karo atstatytas 1953 metais. Jo skleidžiamas signalas yra matomas per 40 km nuo kranto. Šiaip švyturis 29,5 metra, 51 kalnas, kopa. Bendrai sumoje reiškia 80 metrų virš jūros lygio. Ir švyturio matomums jūrai matoms yra 42 km. Anot švyturio ūkvedžio, norint pakilti pastato viršų, tenka įveikti kone 150 laiptelių. Švyturio įžiebimo ceremoniją papildė specialiai sukurto šviesų instaliacijos, kurių mirksėjimo seka imitavo Morzės abėcėlę. Reporterė Elvira Sakalauskaitė Laukevičienė, Neringa.